Lenkijos vyriausybės atstovai ketvirtadienį lankėsi pasienyje su Baltarusija ir vertino galimas grėsmes. Nustatyta, kad Baltarusijos teritorijoje yra apie 1200 Wagner kovotojų, dalis jų arti sienos su Lenkija. Lietuva ir Lenkija svarsto uždaryti sieną su Baltarusija, jeigu pasienyje įvyktų rimtų incidentų dalyvaujant Wagner samdiniams. Tai patvirtino abiejų šalių pareigūnai. Wagner samdiniams už kelių kilometrų nuo Lenkijos sienos pradėjus mokyti Baltarusijos specialiąsias pajėgas, Varšuva įsakė perkelti dalį savo karinių junginių iš šalies vakarų į rytus. Wagner į Baltarusiją ėmė keltis po birželį nepavykusio maišto Rusijoje, kurį užbaigti, kaip manoma, padėjo Lukašenka, leidęs į savo šalį atvykti rusų samdiniams. Jeigu vertinsime turbūt Lukašenkos tik tai pasakymus, kad jie ten dabar turistausi Lenkiją, suprask, su ginklais pasivaikščios, visus įbaugins ir grįš, tai na, turbūt Lenkijos to neįbauginsi, vis dėlto kaip karinė jėga, tai na, Lenkijos Respublikai didelio pavojaus nesudaro, aš taip įsivaizduoju. Bet kaip provokacijų galimybė, taip sudaro, tai gali būti kažkokios tai grupuotės pabėgėlių, neteisėtų migrantų pavidalų permestos, siekiančios sukelti kažkokius tai neramumus, na, taškinius neramumus. Tai tokiu atveju iš tikrųjų valstybės, na, jau patiriančios neteisėtos migracijos spaudimą, aktyvuotų tą bendradarbiavimo galimybę. Ne, tai bendradarbiavimas pastoviai vyksta, bet sienos uždarimo galimybė egzistuoja.